karalienei, ar ten karaliui, ar karalieniai atsistoja. Nusilenkia. Abu. Ne, nu tarkim, yra karalienė, pasakė karaliui, tai karalienė atsistoja ir nusilenkia. O žemai? Ir karalius irgi nusilenkia atsistojęs. Klausom, prašau, personalas pasakos. Dešinysis arklys su kairiuoju arkliu atsistoja ir apeina savo kėdę, išgirdę savo pavadinimą. Vežikas taip pat apeina savo kėdę, išgirdę savo pavadinimą. Apeiti ratu. Taip pat yra ratas, taip pat ir kairysis ir dešinysis priekiniai ratai apeina ratus savo kėdę, išgirdę savo pavadinimą. Taigi, sekame pasaką, jūs visi dalyvaujate ir vaidinate. Jonai sėdi ramiai, ar esi dešinysis, ar tai kairysis, ar kairysis, išsiaiškink pats. Jonai sėdi ramiai ir Varšara ateis asmeniškai aiškintis. Jonai būčiau, galbūt net kojomis. Pradedam. Karalius ir karalienė sėdėjo savo pilyje. Buvo graži diena, kai karalienė, pažiūrėjusi į karalių, tarė savo karaliui. Atsisėdam ir vėl atsistojam. 2 kartus paminėjau, 2 kartus atsistojam. Viskas labai paprasta. Mano mielas karaliau. Sėdam. Šiandien tokia graži diena. Aš labai norėčiau, mano mielas karaliau, pasivažinėti mūsų naująją gražiąją karietą. Aš nepaminėjau, karieta visi ploja. Karieta visi plojam. Karalius švelniai žvilgtelėjo į savo karalienę ir atsakė, mano mieloji karalienė. Stokis? Aš, karalius, kaip tik galvojau apie pasivažinėjimą mūsų naująją gražiąją karietą. Ir karalius tuoj pat pakvietė vežiką. Aplink kėdę prašom apeiti. Man galva apsisuks. Vežykė! Ką? Nu aplinkė jau. Karalius sakė. Vežykė! Tai prikolis. Vežykė! Ką? Gal bus geriau? Kurgi tu dingai? Vežykė! Tu ne vežikas esi? Vežikas apeina. Aš žinau, jis gal kartu su Vežikas. Prašom. Greitai prisistatė. Vežikas turi apeiti aplink kėdę, primenu. Galva apsisuko, žinok, rimtai. Galima į kitą pusę eiti. Vežikas tarė. Vežikas tarė. Tarė žodį. Prašom atsisėsti. Mano karaliau. Mano karalienė. Vežikas štai čia. Ką įsakytumėte vežikui? O, čia padės man. Valio. Vežikė. Prašom, apeiti. Viskas
Man atrodo, Atsiliepia karalius. išgerk. Arklys. Mano karalienė. Ir aš, karalius. Norėtume pasivažinėti mūsų naująją gražiąją karetą. Visi plojam, prašau. Vežikas. Prašau. Nusikuklink, Andriau. Kėdės mingo. Supratau. Pakinkę dešinį arklį bėrį. Ir kairį arklį širmį. Karališkoji pora sulipo į karietą, kuri pajudėjo karališkųjų miškų link. Visi buvo puikiai nusiteikę, o vežikas patenkintas švilpavo. Dešinysis arklys, gražuolis bėris ir kairysis arklys, šaunusis širmis. Taigi, abu arkliai, prašau, risnojo lygių keliu. Karalius nusišypsojo, o žvilgsnis glostė karališkuosius turtus. Karalienė tarė savo karaliui: mano mielas karaliau, tokia nuostabi diena, paukščiai čiulba, šviečia saulė, mūsų karieta puikiai. Vežikas. Prašom, ateiti į kėdę. Gerai nusiteikęs. Ir arkliai, prašom, išvingauja patenkinti. Juk mums puikiai sekasi, ar ne, mano mielas karaliau? Karalius linktelėjo galvą ir švelniai patapšnojo per karalienės ranką. Per papą. Norėtų. Tuo tarpu vežikas. Aš nesuprantu, ko čia visi juokiasi. Tikrai. Linksmai švilpavo pro dantis, bet staiga atsitiko dalykas, kuris visai netiko šiai puikiai dienai. Karieta šoktelėjo. Ir nuriedėjo priekinis kairysis ratas. Vežykė! Alkoholis veikia. Šūktelėjo karalius. Vežykė! A vežikas pabaigoje bus gyvas? Vežykė! Pritarė ant karalienė. Kasgi mums atsitiko? Vežykė! Aš tave, žinok, nuo darželio laikų mylėjau labai. Vežikas. Pusės nenumatytos, kaip nori, taip sukis. Pačios gamtos apdovanotas santūrumu ramiai atsakė: miela karalių pora, kelias čia nelygus, todėl truputį atsipalaidavo priekinis kairysis ratas.
Atsakė vežikas. Vėl vežikas. Pakelbės. Nesimato, kad filmuoju labai. Nesakyk vėl vežikas. Kuris ratas? Paklausė karalius. Karalienė, prašau. Priekinis kairysis ratas. Atsakė vežikas. Vežikas atsakė. Spėjau išgerti jau vėl. Andriau nepik. Tuo tarpu karieta šoktelėjo dar aukščiau. Pradėjo kraipytis visas pusės. Tada atsipalaidavo priekinis dešinysis ratas. Priekinis dešinysis ratas. Aplinkėdė prašau apeiti priekinis dešinysis ratas. Tik apeik, nenukrys. Užskaitom. Karieta išsuko iš kelio. Dešinysis bėris ištrūko. Tas jau pasiklydo. O ir kairysis širmis neatsiliko. Karalienė apalpo. Karalienė apalpo, kartuoju. Vežikas. Vežikas. Nukrito nuo karietos pasostės. Nuo karietos pasostės. O karieta nuriedėjo nuo skardžio. Karalius susijaudinęs šaukė. Vežike! Čia spėjau išgerti. Vežikas laimė. Vežike! Vežike! Išsijungia mikrofas. Aš galiu ir be mikrofono garsiai. Aš kontroliuoju. Kas mums? Vežike! Vežike! Vėl vežikas. Galite išgirsti greitai. Gali į kitą pusę suktis, Andriau. Aš jau pastoviai į kitą pusę Žinok, vežiu. šiaip 3 eilutės, nevergra. Ir visas vežikė. Lengvai prisitrenkęs vežikas Man jau galva sukasi. atsakė. Karaliau, karalienė, arkliai. Aplinkėdė, prašau. Atsisveikino, o kartu su jais ir priekinis kairysis ir priekinis dešinysis ratai. Tada karalius ir karalienė, o taip pat ir vežikas. Kur aš? Su karietos likučiais per mišką grįžo į rūmus. Be arklių, be priekinių ratų, prašau apeiti priekinį ratą. Come on, davai. Let's come on! Let's come on! Come on, yeah. Užskaitom. Kurie niekada ir nebeatsirado. Pasakos pabaiga. Vežikas! Vežike.